Taikos naujienos. Teisme dėl garbės įžeidimo susikirtusios Agnė Jagelavičiūtė ir Vita Jakutienė taikosi. Agnė sutiko atsiprašyti naujosios pupytės dėl įžeidžių komentarų Facebook'e. Nu, sakyk, kiek? Nuo šiol Vitos šikna ir papai man yra labai gražus. Nors kitas vietas reikėtų patobulinti. Klausyk, aš atsiprašau, kad pasakiau, kad tavo papai didesni už galvą ir dar, kad nori pasididinti šikną. Ne, žinok, aš tikrai galvoju, kad tavo šikna yra gero didžio. Ačiū. Žinai, aš irgi norėjau tavęs atsiprašyti, kad čia taip susiparinu ir atbėgau į teismą. Žinai, aš tiesiog Facebook'e nemoku taip gerai atsikirsti kaip tu. Žinai, aš pagalvojau, kad vis dėlto tavo šikna irgi yra puikios iš meros. Tai tu man atleidi? Su sąlyga, jeigu ir tu man atleisi. Stok teismas, ne, teskit, prašom, teskit, ką, a jau viskas? Labai gaila. Gerbiamas teisėjau, mes taikomės. Nesupratau. Teisėjau, mes su Agne taikomės, ji manęs atsiprašys. Atsiprašau, nesupratau. Tai čia aš atsiprašau Vitos. Taikomės mes. Ką? Sakau, taikomės. Aš girdėjau, aš tik tai nesuprantu, kodėl. Juk tokia perspektyvi byla, na. Gal jūs nesitaikykit, gal jūs gal toliau pykitės. Nes aš numačiau jau mažiausiai bent 3 posėdžius į priekį. Ir salė yra užsakyta, ir žurnalistų akreditacijos užsakytos, fotografai užsakyti. Mes pasitarėm su Vita ir su advokatėm. Nėra dėl ko pyktis. Betgi jūs pati sakėt, kad jos papai didesni už galvą. Tiesą sakant, manęs papai visai patinka. Nors ir didesni už galvą, bet čia gal labiau galvos problema, ne papų. Dar sakėt, kad jinai pusplėkė voliojos šunų prie šiktoj pievelį. Tiesą sakant, tai pievelė buvo tik truputį prie šiktą. O dar jūs sakėt, kad Vita nori duoti interviu be triusikų. Nu, suklydau. Nenori. Nenori? Kaip tai nenori? Noriu. Palaukit. Negalima šitaip, negalima imti be nieko imti ir susitaikyti. Kodėl negalima? Todėl, kad man po posėdžių skambindavo pusė apylinkės teisėjų su sveikinimais, kad man kliuvo tokia rezonansinė byla. O per teisėjų baliukus aš buvau populiariausias vyras. Visi norėdavo paklausinėti apie šitą bylą. Kaip jūs atrodot iš arti? Prie manęs buvo priėjus net administracinio teismo pirmininko sekretorė. Klausė, ar jai nereikėtų pasididint užpakaliu. Aš dabar kaip ir didžiausias ekspertas tarp teisėjų šitoj srityje. Bet mes vis tiek norim taikytis. Gaila. Aš ir vėl tapsiu eiliniu teisėju su kažkokiom nuobodžiom bylom apie STT, apie kyšius, apie smulkius kūno sužalojimus, na. Gal jūs nesitaikykit, ką? Aš prašau ne kaip teisėjas, aš prašau kaip žmogus, na. Vita, gal jūs įžeiskite Agnę, pasakykit jai, pavyzdžiui, kad jis kokia netalentinga lenta, be papų, nežinanti, kokia jos tikra pavardė. Nu, pabandyk tai pasakyti. O jūs, Agnė, sakykit, kad geriau būt lenta, bet tikra, negu plasmasės gabalų, bet apskrūdintų soliariume. Tik pabandyk tai pasakyti, iš karto atsidursi teisme. Tai bent jau pasakykit, kad droidas nenešioja triusikų. Aš jau taip sakiau. O aš jau už tai atleidau. Tai nors besmegenę dilbą išvadinkit. Teisėjau, nėra tokio žodžio, dilba yra dilda. Taikykit mus greičiau. Matau, kad neperkalbėsiu jūsų. Pasibučiuokit ir byla bus baigta. Palaukit. Pradėkit taikytis.
Lietuvos teisėjų gildijos liūdėsiui byla baigta. Nu, karve, judinkis. Stop. Nu, jeigu tu mane pavadinai karve dėl didelių papų, tai aš nuo tau atleidžiu. Dėl papų, papų, papų. Pieno.